Labas rytas, pasauli. Visada pamirštam pafilmuoti. Atvarėm į Stokholmą, stovėm į Stokholmo centro marinai. Vieni prie to pontono. Čia praeitą kartą, kai buvau, tai buvo kaip ir normalus uostelis, bet laikini tūlikai, dušai, viskas laikina, gal buvo koks renginys ar kas, o dabar nėra nei kapitonato, nieko nėra. Tiesiog atvarėm, pasistatėm, niekas neprieina, niekam nieko nereikia. Nu ir bandysim stovėti, nežinau. Galbūt nemokamai. Tai dabar važiuojam su dviračiais pasivažinėti, va kebravaro nuomotis dviratukų ir varysim pasiįdomauti, kas geras Stokholme. Jau! Jau, palaukite! Ranka. Variu! Rinko bona į dviračių, supranti, tai varia vadas namuot. Ir varysim turbūt ant kalno. Ant kalno varysim? Gražiausias Stokholmo vietas, supranti. Užgazavom kalną. Išstovėm šalia karalių snarglybinio. O, pavargom. Baisiausiai. Nusikaliam. Plaučiai lenda lauk. Reiks mėsti kažką. Dieve mano. Baisiausiai. O, karalis. Maldovas. Vėl prie arklio. Praeit prieš du metus buvom prie jo. Atsiradom. Nu. Va, visą godą dačigonų taborą. Tiek ir su dviračiais. Valia čia visi fotografuotis Instagramais, rilsus, šmilsus, visokius daryti. Prie gražiausios pasaulyje spalvotų dalykų. Va, labai gražus. Tu mano. Važiuojam į tą kalną gražų, į kur reikia užvaryti, labai pavargstam. Bet va, kokiu atradom. Dar į vieną kalną užgazavo, kur buvom prieš 2 metus. Puh, labai gražiai čia atsiveria visą Stokholmą. Matosi. Bet dabar lietus už manęs ateina. Lekiam nuo kalno, dabar bandysim į kitą apžvalgos taką užvažiuoti. Čigonų taboras visas pasikrovęs, kaip priklauso. Badas vidury. Reiks tą gifą uždėti filmukę.
Čigonų vadas vidury. Tikrai. Liepim fotografuotis, paveiksuotis čia visi. Sveikia nusipigrafuoti. Let's go. Thank you. Hopefully it's someone. Thank you. Užsieniečių suvrinti kažkokiu priprašėm, kad nupaveiksluota. O vaizdas gražiausias, suvrinti. Negali sakyti, kad pirmą kartą grilinam Stokholmo centre, antrą. Bet va, turim vakarienę. Išsikepsim. Norėčiau, bet, nu, tu ledų, gal? Nu, kad aboras. Aboras. Reels. Vyškina. Instagramas. Gražiausiai. Ryja, išpurtė vis. Viena darbininkė dirba. Vat kaip gražiai staltės jos kloja kukulytė. Nu, vakarinis pasivažinėjimas turėtų įvykti. Ir lėksim su dviratukais pasivažinėt, paliekam laivelį, kažkokie čigonai vaikščioja jau aplinkui bandę nužiūrinėt, tai paliksim su signalizacija, turim tokią. Ir skleidžiam parašiutą. Ir parašiutą skleidžiam. O kur padėjot šitą aitvarą? Viskas. Ir parašiutą skleidžiam. Aitvaras Na, tai 1973 metais pradėjo gyventi žmonės šituose laivuose ir dabar gyvena iki šių dienų, sėja gėlės, sodina visokius iš to ir verčiasi, čia gyvena žmonės, kurie gyvena laivuose ir kurie nenori gyventi būtuose, turbūt ir namuose, tai čia keurus metus jie būna čilina ir gyvena. Jie yra istoriniai, jiem parkavimas nekainuoja ir todėl pigus jų išlaikymas sąlyginai. O tai jie istoriniai kuo, ta prasme? Nu, tipo senas laivas, kaip kai Lietuvoje jau deda tuos vintažinės mašinas. Jo, vintažinės mašinas, bet čia irgi seni tie laivai ir... Ir jiem leidžia už dyką būt, nes jie tipo, nu, kaip akcentas miesto ir... Nu va, ir ten va, toks jachta gražiausia. Todėl, kad jie turi ir vaivorykštės vėliavą. O, kokia graži laivė. Nenorėčiau tokios visą. Kur tas stirnos vaikai dabar? Nu, ką jis daro, ten žiūrėk vaikštė. Pasiklydo gal. Ieško namų. Jau galim belekokį vandenį nuvoti. Ne belekokį. Va. Įsileidau į apačią nesimaišyti. Jam bananus graužiu, kol niekas nemato. Įsidėsi ar įdėt? Atpakyti.
pati. Valgo. Ir man pati. Tai bent. Tavo sąraše buvo įrašyta načios. Aš visą sąrašą perskaičiuoju. Jie sako, nu nieko, koks skirtimas. Jau koks skirtimas. Saulytė. Žiūrė. Saulytė čia. Žiūrė. O. Netoli salos, kurioje renkasi visi buriuotojai, kurie nori pauliavoti ir paištikauti. Tai va, priešais jūs mes matome šią salą. Čia galima naktį dvaro, prisišvartuoja ir palevoja. Bet palevoja jau tai kaip palevoja čia. Labai jau čia jau. Ir Vytautas buvo... Vytautas buvo, pasakojo viską, kaip vyksta. Jeigu jums yra įdomu, galite paskambinti Vytautui ir pasiklausti. Joana, koks tai? Jo, 86, toliau. 390. 30 laipsnių 18 mazgų 9. Tad pučiame mes toliau, skriejame su nuostabiuoju vėju, laukite video. Dar vat vėliava kažkokia. Ir sakė, pirtis yra ir tualetas. Tai kažkokia vaivorykštė. Aha. Vaizdus atkambarį, neli verde, aha. Mikrofoną. Lėlė, jo vidurį, nežiūrėjo į mane, užsimerkos, mylė savo lylė lietuvį. Patiko. Nespėjau. Patiko. Tik ką buvo klampė, gervė ir va būrė. Va būrė ištempiu pati. Va. O. Va. Va, su šitam va ranko parodyk. Va. Va. Va taip, tampi, tampi. Va. Va. Dabar nematau, kur jis yra. Gerai. Kilk. Oi, ką? Kilk. Trys, tai reiškia žemėjim. Ai, trys, tai ta. Dar daug sužinos, kad kažką perasudėl. Ne, ne. Kaip jaučiasi kapitone? Labai gerai. Laukia visalą. Kaip kapitonas? Vaiko. Ir ką dabar? Nu ką, mėlėjai, Bosko, Bosko, šita Bosko, Bosko mūsų sala. Ieškome, kur galėtume prisišvartuoti. Tikrai be galo nuostabi, graži. Nu ir ką, eisime visą mūsų įgulą, skleisime sparnus, kilsime kojomis ant žemės ir ieškosim, kur čia yra paslėptas auksas. Kelkis, au! Tindirindiriuška, kas ten miškas?
petriušką, ar ne voveraitė, raudon kepuraitė. Oi, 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 opa, pa, oi, užsupo mus. Oi, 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 oi. Aš apakos, aš tiek užliuliavo. Vien, reikiam, e, sakom, e. Vienas, du, trys. E, Luka. Luka, pažadink Evaldą. Pažadink Evaldą. Pažadink Evaldą. Vien negerai. Bėk, pažadink. Evaldą šiandien, kad pažiūrė, širdis plaka. Plaka, plaka. Plapuoja. Normaliai. O, labūti. Kelkis. Tavo tu išsirinkai dalę. Ir vėl. O, ir vėl dalę. Aš jau galiu atsipirti, ne, nebuvau. O jie tau šokti, kai nesimai yra šiandien. Ko toks įsitalipis? Šalta? Šalta, šalta, gėlė. Bars dar rebalot, aš net plaukai nelimpu. Net veido reikštė palieku. Ar pasakarbi? Duok ten šampūną, ne, neturi šampūną.